Šiandien mūsų nepriklausomybės diena. Mums artima, nes prisimenam. Mums brangi, nes vertinam. Mūsų. Kiekvieno asmeniška ir visus vienijanti. Prisiminu šią datą, visada apima pasididžiavimas, meilė savo gimtam kraštui, savo tėvinį jausmas. Kovo 11-ąją visi lietuviai mes kovojame už savo laisvę, už savo nepriklausomybę, kurios dėka norėjome įrodyti, kad mes tikrai esame verti savo nepriklausomybės. Ir šių įvykių reiktų niekada nepamiršti. Tad ir norisi visiems palinkėti, kad būtų juntamas ryštas, drąsa, vienybė, tvirtybė ir labai didelis noras būti laisviems. Tad, brangus lietuviai, su jūsų ir mūsų nepriklausomybė. Kovo 11-oji man yra laisvė, laisvė būti atsakingam už gyvenimas, atsakingam už norų išsipildymą ir ne tik mano, bet ir vaikų, anūkų ir proanūkių, kurie jau pas mane auga. Lietuvos nepriklausomybė mums suteikė teisę rinktis. Kad ir kur begyventame, esam ir liksim lietuviais. Su kovo 11-ąją Lietuvą. Šiandien mūsų džiaugsmo diena, kviečianti sveikinti ir linkėti. Kas yra laisvė? Laisvė, aš manau, tai yra visų kovojusių, kentėjusių ir žuvusių už laisvę pagaliau pasiektas tikslas. Laisvė tai ne tik didelė dovana, bet ir atsakomybė, įsipareigojimas, pareiga bei darbai tėvynės labui. Kovo 11-oji tai diena, kuri man duoda tikėjimą, kad būdami vienybėje mes galime labai daug. Todėl jei šiandien galime švęsti iškovotą laisvę, tai tik nuo mūsų visų priklauso, koks bus rytojus. Tikiu, kad mes sukursime gražią ir šviesią ateitį savo vaikams. Su kovo 11. Mes mylim Lietuvą. Sveikinu Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dieną. Džiaugiuosi, kad galiu gyventi ir augti laisvoje šalyje. Mes džiaugiamės, kad Lietuva yra laisva šalis. Su nepriklausomybės diena Lietuva. Linkėjimai iš Norvegijos. Šiandien mūsų laisvės diena. Leidžianti suprasti, dalintis ir švęsti. Noriu visiems palinkėti, ypač tiems, kurie kaip aš gimė jau laisvoj Lietuvoj, nepamiršti, kad visą tai, ką mes turim šiandien, yra dėka tų žmonių, kurie puoselėdami demokratinės idėjas, kentėjo, kovojo už mūsų laisvę, už šviesesnį ateitį. Man, gyvenant užsienyje, yra ypač svarbu išsaugoti kultūrinį identitetą ir puoselėti tradicijas, kurias perėmiau iš ankstesnių kartų. Ir tuo pačiu reprezentuoti savo šalį globalioj tarptautiniai platmei. Kovo 11 man reiškia nepamiršti savo istorijos ir gyventi prasmingai. Kovo 11 man reiškia labai daug. Jau daugiau kaip 30-mečiai esame nepriklausomi ir laisvi. O tai reiškia, kad galime laisvai gyventi savo krašte, galime laisvai reikšti mintis, galime laisvai keliauti, patriotizmo dvasia auklėti savo vaikus. Kovo 11-oji ne tik nepriklausomybės šventė Lietuvai, bet tai ir laisvė mums kiekvienam. Tad švęskime laisvę su švente Lietuva. Man kovo 11-oji tai Lietuva. Tad mylėkime ir tikėkime ateities Lietuvą. Nes valstybę turėsime tokią, kokią būsime patys. Kurkime Lietuvą ne skambiais žodžiais, o prasmingais darbais. Nes visi mes esame Lietuva, o Lietuva tai mes. Su švente! Thank you.
vietoj laiko dar liejosi, ažolams, kai dar tikomi giminės. Dievas skyrė mums žemę Lietuvą, švelniai leidos perkūnų vadinamas. Dievas davė mums brangią dovaną, pasakyt, kad brangiai pamiršo. Saldžiai vagos kvepėjo garuodamos, jaukiai dainos roveno į viršų. Dievas davė mums brangią dovaną, pamokint, kaip mylėt pamiršo. Kad nereikia jos trypti kojomis, kad privalom ją kelti viršų. Ir kai skliautas pavirto kalėjimu, kai susidrumstė laikas ir upės, Dievas siuntė mums žodį Lietuvą, ir ant lopšio ant lūpų įtūpėsi. Už stepus labai skleidėsi lapai, ir iš knygų išdygo miestai. Žodis lūpose vieversių plakėsi, žodis amžiais galėjo šviesti. Dievas davė mums brangią dovaną, pamokėm, kaip mylėt pamiršo. Kad nereikia jos trypti kojomis, kad privalom ją kelti viršų. Kai ženklais vien kalbėjom ir lietėme, skiriamųjų ženklų nenešiojome. Dievas žadino kraują Lietuvą ir pavirto kariais artojai. Vietoj grūdo į žemę gulėsi, savo kraują į žodį suliejo. Ir daina nusidažė liūdesiu, tačiau vėl kaip kadaise skambėjo. Dievas davė mums brangią dovaną, pamokėm, kaip mylėt pamiršo. Kad nereikia jos trypti kojomis, kad privalom ją kelti viršų. Dievas davė mums brangią dovaną, pamokėm, kaip mylėt pamiršo. Kad nereikia jos trypti kojomis.